kai aš dar mokiausi. Ir tais metais Stanislovas Žvirgždas jau buvo išvertęs Bulgako knygą Šviesos estetika. Ir dabar palaukit, šitas Arsenalo muziejus, kur yra prie pat Gedimino bokšto, ten buvo atidarymas ir pokalbis apie tą knygą. Mes su grupioku kažkaip nubėgom ir norėjom ten labai patekti. Sutikom dar amžinatilsį Valiulį. Ir taip, bet vis tiek mūsų neįleido ir mums tai buvo skaudu. Bet mes nusipirkom abu knygas, Šviesos estetika ir Bulgako autobiografija išversta, bet už pusę kainos. Ir mes buvom labai laimingi. Ir kai aš skaičiau Bulgako knygą, ten yra toks vienas straipsnis. Kas yra ta tikroji fotografija ir ko reikia tai fotografijai. Ir man patiko, nepacituosiu pažodžiui, bet pagrindinė mintis, kad fotografijai iš tikrųjų nieko nereikia, reikia tiesiog paprasčiausios dėžutės, paprasto ten dupleto objektyvo, kur priekyje ir gale du tokie pat stikliukai, sukonstruoti, sulipdyti iš 2 stikliukų. Ir viskas, daugiau nieko, tai pats tobuliausias ir geriausias įrankis. O visa technologinė pažanga yra tiesiog išvilioti pinigus, o ne tikrajam menui kurti. Ir aš dabar pažiūriu, jau dar nepraėjo 100 metų nuo to, kai rašė Bulgakas, bet jau apie 80 praėjo ir viskas taip ratu sukasi. O tada, kai Bulgakas rašė, tuos didelius fotoaparatus keitė maži 35 mm fotoaparatai. Ir viskas kartojasi ratu. O tas tikrosios vertybės, kurias jis tada pastebėjo ir kurias aprašė, išlieka. Ir tada tu nusiramini, tu tampi laisvas. Tu laisvas nuo technologijos, tu laisvas nuo gamintojo esi, tu viską daraisi pats. Ir tada tu jau gali kurti tikrąją fotografiją, nes tu esi laisvas. Šiandieninė laida apie fotografiją. Visų pirma, apie senąją fotografiją ir naująją. Apie šių 2 tradicijų ryšius, išsiskyrimus. Kaip įprasta, jau šiandien mes fotografiją suvokiame tik tai kaip skaitmeninė fotografija. Turime savo kolekcijas, visų pirma kompiuteriuose, visų pirma televizijų ekranuose. Jeigu grįžtame iš kelionių, tai dalinamės fotografijom, tiksliau jų vaizdais skaitmeniniuose ekranuose. Bet kas yra svarbiausia tokioje situacijoje? Tokioje situacijoje svarbiausia yra, kad fotografija yra visiškai laikina. Tiesiog jei mums nepatinka, mes ją ištriname arba ištriname visą direktoriją, visą savo kolekciją, po to skubame fotografuoti toliau, fotografijos gaminamos begaliniu greičiu, didžiuliais kiekiais, taip pat greitai jos ir naikinamos. Nors iš tikrųjų pati fotografijos prigimtis, jos pati pradžia yra susijusi su visiškai kitais dalykais. Na įsivaizduokit, dar prieš 100 metų fotografuotis eidavo visa šeima. Jie žinodavo, kad po mėnesio eis fotografuotis pas kokį nors kaimo ar miestelio fotografą. Jie nusiteikinėdavo visą savaitę, visa šeima nuo pat ryto puošdavosi, rengdavosi, visi kartu eidavo, sustingdavo prieš fotoaparatą ir fotografuodavosi. Ir įgydavo už didelius pinigus fotografiją. Ta fotografija buvo didžiulis ir šeimos, ir giminės simbolis, įamžinimas, relikvija. Ir tai buvo susiję su amžinybė, su sustabdytų laiku, su daiktų konkrečių, pačia fotografija, kuris spinduliuodavo būtent tą įamžintą akimirką. Tai buvo susiję ne su laikinumu, o su ilgalaikiais, amžinais dalykais. Su tais dalykais, kurie žmogui yra svarbiausi, kurie suteikia jo gyvenimui prasmę. Tai matome, koks didelis skirtumas tarp šiuolaikinio fotovaizdo ir tradicinio, senojo. Ši laida būtent apie tai, apie šitų 2 tradicijų skirtumus. Ši laida apie senąją fotografiją, apie XIX amžiaus vidurį. Apie vieną nuostabų žmogų, kuris dabar gyvena Šiauliuose ir kuris yra
atsidavęs, tiesiog fanatiškai paniręs į senosios fotografijos technologijas, į jos tradiciją, į jos galimybės. Ir kuomet mes pamatome tą XIX amžiaus vidurio fotografiją, sukurtą senąją techniką, ji mus užhipnotizuoja. Tai yra kažkas visiškai kito, tai yra kažkas neįtikėtino ir nepalyginama su šiuolaikinė, laikina, tirpstančia skaitmeninė fotografija. Martynas Juras, kuris jums pristatys ir senasios fotografijos technikas, ir tos technikos estetiką, tos technikos esmę, parodys mums, kas yra iš tikrųjų fotografija, kas yra jos vaizdo magija, kuo ji iš tikrųjų tokia skirtinga nuo visų kitų vaizdavimo būdų. Nes žinome, kad šiuolaikinis skaitmeninis vaizdas iš tikrųjų suvienodina viską. Ir fotografiją, ir kiną, ir tapybą, ir grafiką. Viskas atsiduria skaitmeniniam vaizde. O senoji fotografija, senosios technikos, ambrotipija, kolodiumas, dagerotipas, tai yra visai kas kita. Tai galima liesti, tai galima uosti, tai yra daiktas, medžiaga ir tuo pačiu magiškas trimatis vaizdas. Dar nuo mažens, namuose, kai užlipau ant aukšto, seną fotoaparatą radau. Ir kažkaip tas momentas mano gyvenimu užsifiksavo, bet viskas klostėsi taip, kad baigiau mokslus. Ir įstojau iš tikrųjų ne į fotografiją, bet į filosofiją ir visuomenės mokslus. Bet po to suvokiau, kad man kažkur reikia kitur, man kažko trūksta. Ir tada gavosi toks grįžimas prie fotografijos, jau palaukit, kiek ten metų praėjo. Jau geri 16 metų nuo to pirmojo impulso užsiimti fotografiją buvo praėję ir aš kažkaip grįžau ir supratau, kad čia tavo vieta ir čia tai, ką tu turi daryti. Nes tik tai darydamas, čia dabar fotografuodamas, aš išeinu į lauką, pažiūriu į debesis ir aš suprantu, kad aš esu tikrai laimingas. Turėjau skaitmeną, paprastą muilinį ir po to kažkaip ir nuo tos skaitmenos po to prasidėjo žengimas atgal dešimtmečiais, atgal ir kol priėjau iki 1851 metų. Ir tarkim, kai mokiausi fotografijos, visi daro laboratorinius su moderniom priemonėm, aš pasiėmė seną fotoaparatą, vargstu, visi galvoju, ką mes čia vargsta, galėtų greitai ir paprastai padaryti. Visada ieškojau tokios priemonės, kuri man leistų išreikšti tai, ką aš matau pasąmonėje, tai kokias, tarkim, aš vizijas turiu ir tai, kokią aš galutinį vaizdą jau norėčiau matyti. Aš vis ieškojau, pabandau vieną, tarkim, techniką, čia ne tas, pabandau kitą, čia ne tas. Ir taip savaime gaunasi, kad viską išbandydamas eini atgal, kol galiausiai radau tai, kas buvo ta tikroji priemonė, kuri mane tenkino, kuri leido save išreikšti. Tai pavaizduoti taip, kaip aš noriu iš tikrųjų.
praeitais metais buvau Dailės akademijos šitoj, kaip ten, ar stovykla, kur Druskininkuose, Mizaruose būna. Tai Donatas toksai buvo, kuris irgi tai norėjo daryti, aš jam truputėlį pagelbėjau. Nu, po to, Gintautas Trimakas vis nori pas mane atvažiuoti, sako, galėsi pasidaryti kadrą, galėsi, sakau, žinoma. Nu, atsiranda tokių žmonių, kuriems įdomu, bet kol kas aš nežinau tokio žmogaus, kuris būtų tiek darbo įdėjęs, tiek įdirbio. Turiu galvoje čia pas mus Lietuvoje. Žinoma, bendrauju ir su kolegomis, kurie ir užsienyje su to užsiema būtent šitokią fotografiją. Turėčiau pabrėžti, kad tu negali taip staiga imti, tiesiog pabandyti ir tau gerai gausis. Tu turi tuo užsiimti kasdien, tuo gyventi. Tik tada tau gausis gerai, tik tada tu galėsi visas subtilybės įvaldyti. Kitaip nieko nebus. Tu tuo turi gyventi. Yra momentai už nuotraukos. Tarkim, tu kartais nori perteikti tikrą žmogų, ką jisai mato, ką jisai jaučia. O aš tokią teoriją turiu suformulavęs, kad kai tu fotografuoji šlapiu kolodžiu, kiekvienas žmogus arba kiekvienas objektas, kuris čia ir dabar egzistuoja, jis turi savotišką laiko tunelį. Ir tam laiko tunelį, kai tu nufotografuoji šitą technologiją, tu jauti, kad žmogus tam laiko tunelį vaikšto pirmyn ir atgal šitoj nuotraukoj. Tada kažkas daugiau, kas už pasąmonės ribų yra, tu sugebi užfiksuoti ir perteikti. Tarkim, žmonės ateina pas mane fotografuotis ir jie į savo nuotrauką žiūri pusę valandos, kartais net dar ilgiau, jie žiūri ir medituoja. Tarkim, jeigu tai būtų skaitmeninė nuotrauka, niekas į save tiek ilgai nežiūrėtų. Net nustebau iš tikrųjų, kad paprastiems žmonėms, kurie tarkim, neturi jokių sąsajų su menu, su fotografija, kad jiem tai yra dar svarbiau. Ir taip, mane tai truputėlį pritrenkė, bet suvokiau, kad paprastam žmogui, ypač čia, dabar, šitoje vietoje, net dar labiau reikia kažko tikro, vienetinio, nedirbtinio, bet gal žmonės nedrąsus yra ir bijo prisipažinti, tiesiog parodyti tas savo jautriasias vietas. Žinoma, visagalis internetas ir yra toks archyvas internete www.archiv.org ir ten yra publikuojamos XIX amžiaus knygos apie fotografiją. Kadangi mokslo metu man buvo panašių temų, aš tiesiog pradėjau domėtis labiau ir skaityti tas knygas iš tikrųjų. Pradžioj tai buvo kosmosas, ten sunku suprasti kas ir kaip, bet po truputėlį augo tas žinių bagažas ir šiuo metu aš jau galiu laisvai skaityti, man aišku, kas ir kaip panaudoti, kaip paversti į šių dienų kalbą, tarkime. Taip pat po truputėlį rinkau žinias, kol, čia dabar esu. Šiandien dabar ką fotografuodamas naudoju, tai naudoju
savo studijų laikų fotoaparatą, kurį iš Amerikoje pirkau. Vat, ir dar naudoju senelio fotoaparatą, nes mano senelis fotografuodavo irgi ir man kažkaip iš tikrųjų labai svarbu savo asmeniškai, kad ir panaudoti šitą fotoaparatą, pratęsti tą liniją ir man labai svarbu tai padaryti, man labai brangus tas fotoaparatas yra. Nes man jisai ir inspiravo tą norą, kai aš buvau mažas, užsiimti fotografiją. Tai čia tokia kaip ir tąsa. Dabar, kadangi aš kaip ir darau projektą, kur visi šiauliečiai arba visi žmonės, kurie turi sąsajų su Šiauliais, gali ateiti pas mane į studiją, nusifotografuoti, pamatyti, kaip vyksta visas procesas. Aš esu visiškai atviras. Žmogus dalyvauja visose stadijose. Tai yra ir savotiška edukacija, ir bendravimas su žmonėmis, ir žinoma savęs išbandymas. Kadangi tai yra, sakykime, masinis projektas, aš dėl to ir pasirinkau mažesnį formatą, sąlygotas išlaidų. Ar žmogui atėjusiam tai brangu? Nieko. Žmogus tiesiog ateina, sudalyvauja šitoje gražioje iniciatyvoje ir po to visi tie darbai spalio 12 dieną Šiaulių dailės galerijoje bus eksponuojami. Tai bus trečiadienis 5 val. Ja, mes išvakarėse šitos tavo parodos. Taigi, ar žmonėms įdomu, ar jie tavim domisi, ar jie tiki? Man atrodo, kad žmonės manim tiki daugiau negu aš pats savim kartais tikiu, nes būna kartais labai sunku ir išsėdė iki vakaro, iki kokios 10-11, visi išeina, po to tu tvarkaisi plokšteles, jas džiovini, lakuoji, dėliojasi, grįžti kokią, pirmą, antrą ir po to būna labai sunku, bet tu prisimeni žmonės, jų žvilgsnius, jų veidus ir tada atrodo, kad dar 100 parodų galėsi surengti. Kiekvienam kadrui aš ruošiuosi rankomis, tarkim. Prasideda viskas nuo paprastos stiklo plokštelės, aš ją kraštukus nusišveičiu, nusivalau, užlieju kolodijų, į sidabro nitrato tirpalą, po to turiu 4 minutės, kai žmogus atsisėda į šitą kėdę, susireguliuoja šviesas, tada bėgu atgal į tamsų kambarį, įsidedu plokštelę į laikiklį ir kol ta plokštelė šlapia, aš turiu jau nufotografuoti. Jinai būna šlapia, 5-8 minutės turiu langą. Nes jeigu jau išdžius viskas, nebegalėsi išryškinti vaizdo. Fotografuoju, gražiai skaičiuoju, tarkim, nuo 1 iki 8, nuo 1 iki 12, o kartais nusibosta skaičiuoti, tai poeziją paskaitam per tą tarpelį. Ir po to iš karto bėgu ryškinti, išryškinu per 15 sekundžių ir žmogus mato, kaip vaizdas fiksuojasi. Tai ir kiekvienam kadrui toks procesas pasiruošimo vyksta. Tai tarkim, per valandą galima padaryti taip, jeigu bendraujant su žmogum, paaiškinant, kas ir kaip vyksta. 3-4 kadrai. Kiekvienas kadras yra brangus. Tai va. Tu neši atsakomybę prieš kadrą ir prieš vaizdą. Tu jau neskubi, tu ramiai apgalvoji. Nes žmogus žino, kad tai yra brangu, tai yra vienas ir turėtų būti unikalus kadras. Ir jau antro tokio tikrai nebus. Neįmanoma. Ir tos pačios plokštelės nepatiražuos, žinai, jinai bus tik vienintelė. Galima patiražuoti, tarkim, galima nuskenuoti, bet to unikalaus vaizdo vis tiek nebus. Nebus to stiklo paviršiaus, nebus to spindėjimo plokštelės. Tu, tarkim, žiūri plokštelį ir gali save matyti, atspindys gaunasi. Ir to originalaus pagrindo arba originalaus nešėjo nebebus. Bus tik tai vaizdo kopija, bet tai ne tas pats, kas originalas. Tas pats kaip dailės kūrinio kopija. Čia jau taip galima pasakyti. Tas tiražavimas šituo atveju ne. Gauni vieną ir vienintelį egzempliorių ir nebepakartosi tokio paties.
Aš jaučiu atsakomybę, kad žmonės supažindint su XIX amžiaus fotografija. Ne tik kaip fotografas, kad, tarkim, aš renkuosi tik tai, kas man įdomu, bet aš noriu duoti duoklį ir žmonėm, nes dažnas žmogus, tarkim, jau pamiršo tai. Ir kaip pavyzdys, pas mane buvo atėjusi teatro grupė iš Janonio gimnazijos, tai 10-okai, 11-okai ir 12-okai. Aš jiem tiesiog parodžiau, kas kaip vyksta. Ir jie jau gal gyvenime susidurs su tuo, arba gal kada studijuos. Ir jie jau žinos, žinau, kaip kas vyksta, mačiau, jau žinau, koks kvapas, kaip tas procesas vyksta. Tai žinoma, tam tikrus personažus norisi ir atsirinkti, ir daugiau pafotografuoti. Bet kad ir kaip atrodytų, vis dėlto aš esu žmogus. Ir kartais būna vis tiek subjektyvus. Tarkim, ateina, būna žmogus galvoja, nelabai gal noriu fotografuoti, bet po to pradedi bendrauti ir tu atrandi tą žmogų ir jisai tampa įdomiu personažu. Tai čia, suktas tas jūsų klausimas, bet aš taip norėčiau atsakyti, kad stengiuosi išvengti to savo žmogiško subjektyvumo ir žmonės, kuriuos fotografuoju, priimti tokius, kokie jie yra. Man patinka labai Dianos Arbos pavyzdys, kaip jinai bendraudavo ir fotografuodavo. Ir nebūdavo, kad iš karto fotografuoja. Tai pasideda fotoaparatą šalia, pabendrauja, atranda tą tikrąjį žmogų, atsiranda ryšys. Ir jau kai atsiranda kažkoks ryšys, bendravimas su tuo žmogumi, tai jau matosi ir nuotraukoje. Aš tiesiog noriu, kad visi žmonės atrastų kažkokią sielos atgaivą arba kažkokį, tarkim, jaukų kampelį, žiūrėdami į tą nuotrauką, žiūrėdami į vaizdus ir kad jie tiesiog būtų laimingi, kad jie, tarkim, atėję pas mane, sustotų valandėlį, pamirštų visus rūpesčius ir iš naujo atrastų, kas yra tas tikras, džiaugsmingas gyvenimas be rūpesčių. Aš tik tai noriu pasakyti. O visi kiti dalykai, tai yra tiesiog technologija, tiesiog dalykai, kurių nebūtina žinoti. Dar tik norėčiau pasakyti vieną dalyką kažkaip. Grįžau po studijų į Šiaulius ir kadangi mano diplominis buvo irgi iš Šlapio kolodijaus, iš to, ką dabar čia darau. Ir aš buvau savo diplominį atsidėjęs metam ir mane priėmė fotografijos muziejus. Kažkaip aš per tuos metus tiesiog užaugau čia muziejuje, subrendau ir supratau, ko aš noriu, ką ir kaip daryti. Ir šiemet apsigyniau diplominį, fotografavau ciklą Mirsiškių vandens malūnas.
tas mėnesis, kai fotografavau, buvo pats nuostabiausias mano gyvenime, nes ryte išvažiuoju fotografuoti, per dieną nufotografuoju kokius 4 kadrus, bet tu visą laiką būni lauke, matai kaip nuo pačio ryto iki pačio vakaro, kaip tavo objektai keičiasi, tu tos vietos dalimi tampi. Vat. Tai kažkaip pabėgau iš Šiaulių, o po to vis tiek galų gale grįžau į Šiaulius kažkaip suaugti, subręsti iki galo, tą paskutinį tokį tašką padėti. Klausom? Sveiki, durų kodas 38, dabar negaliu nusileisti filmuojant, bet galite užeiti ir pabelsyti duris. Ten prie vamzdžių, kur yra, arba palauk minutėlę, aš to ateisiu.